Post-neurofilosofija tai yra filosofija apie tai, kad filosofija, pažinimas egzistuoja tik tai ten, kur yra smegenis. Jeigu toje vietoje nėra smegenų, tai jokio pažinimo proceso ir nevyksta. Dabar pats pažinimo procesas, jis vyksta ne tik tai smegenyse, čia antras principas, bet ir visam kūne. Kitaip sakant, kūno tam tikri apribojimai gali apriboti ir mūsų mąstymą, mūsų filosofiją. Kaip pavyzdys, pavyzdžiui, ten širdies ritmo sutrikimai gali mūsų kelti natūralų ten nerimą ar dar kažką tai, ir tuo metu mūsų mąstymas keičiasi. Todėl negalim kalbėti, kad egzistuoja vieninga post-neurofilosofija, jinai pastovi keičiasi. Toliau, trečias postulatas, kiekvienas organas deda įnašą į pažinimo patį procesą. Ir galima būtų kalbėti, pavyzdžiui, apie odos pažinimo procesą ir apie odos filosofiją, jeigu gilintis gilin. Bet post-neurofilosofija pripažįsta, kad egzistuoja mikro, socio ir makro pasaulio pažinimas. Ir tas pažinimas jis ateina per naująją transcendenciją, o transcendencija kas tai yra? Tai yra kitos mintis, mąstymas, atsirandantis išorėje, bet ne pačio žmogaus būtyje. Tai tokiu būdu mes galim išeiti į kažkokius kitus mąstymo lygius ir nesiremti savo smegenų suvokimu, o perimti kažkano tai, nežinau, klaidingą galbūt mąstymą, religinį mąstymą, ten kažkokį ideologizuotą mąstymą ir jo pagalba gyventi. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad post-neurofilosofija pripažįsta, kad galima pasirinkti tokį mąstymo būdą, kuris tau yra naudingas. Bet tas tikrasis, bet nepilnas, yra post-neuro, tai yra smegenų pažinimo procesas. Dabar reikia iš karto apibrėžti, kad post-neurofilosofija nekalba apie tiesos pažinimą, todėl kad mūsų smegenų pažinimas, galimybės mūsų smegenų pažinimo yra pakankamai ribotos. Bet labai svarbus, jis yra pakankamas, kad egzistuoja šitam pasaulyje. Ir galima tada atsisakyti ir mikro, ir socio, ir makro pasaulio pažinimo. Tai rinkitės, ar jūs pasiema tik tai post-neuro pažinimą, galbūt jis bus ribotas, galbūt jisai nebus pilnas, bet jo galbūt pilnai užteks jums egzistuoti šitam pasaulyje. Ar jūs perinate kitą lygmenį ir bandot pažinti mikro pasaulio, vienus arba kitus dalykus, socio pasaulio arba makro pasaulio egzistenciją. Tai galvokit, post-neuro filosofija tai yra pagalba jums būti šitam pasaulyje, pažinti ir egzistuoti. Neužmirškit, visada galima perdaryti savo mąstymą, pasinaudojant skirtingais pojūčiais, organais savo ar kitais pajutimais.